pirmiausia, noriu padėkoti savo žaidėjom už gerą kovą, už gerus du kėlinius gynyboj, atsidavimą. Aišku, pralošė, manau, varžybas paleidom pradžią. Ne tiek, kad kažką darėm blogai polime, nepataikėm savo metimų ir nejudėjom taip, kaip turėjome judėti. Ir gynyboj ten net kovojom svarbių kamolių kažkokių tai žioplų, tai pirmoji pusė. O antroji gale, aišku, pas Neptūną liko daugiau jėgų, nes pas jos rotacija buvo didesnė, pas mus rotacija, gal du žaidėjai šiandien dalyvavo rotacijoje. Ir lėmė smulkmenos gynyboje nesujudėjo porą atakų, kur turėjom atsistoti ne taip, kaip mes stovėjome gynyboje. Ir polime neįmetėm, metėm gerą metimą skaitau, ten vieną tritaškį nepataikėm, jie pataikė. Na, nenuvertinant to, ką jūs padarėt antroje dalyje, vis dėlto sunaikino 21 taško deficitą, bet pirma dalis buvo labai keista. Pats esat matęs taip savo komandą šį sezoną rungtyniaujant? Esu matęs ir ne kartą ir žinau, kad mes galim atsistoti, grįžti į žaidimą, nes mes maždaug žaidėm, kaip buvom sutarę, tik pas mus nesigavo kažkokios tai smulkmenos, kur tas išbaigimas, metimai iš pakrepšio, kažkurie, kur turime mesti ir atkovojam kamalį, nesąmonę metam, kur turime įsivaryti. Nelogiški tokie sprendimai. Iš to ir gynybui gavom keletą greitų atakų, šiaip nuo gynybui, kol laikėmės disciplinos, viskas buvo tvarkoje. Antroji pusėje pas mus atsigavo polimas, pradėjo kristi ir tik tai, kad pritrūko jėgų, jau fizinių grinai, manau, jėgų. Pritrūko turbūt ir Derrick Lowe. Kas šiam amerikiečiui yra nutikę? Taip, jisai gavo traumą, žaidžiant berods prieš Prienus ir buvo varžybos žaidė, neatsistatęs, buvo svarbios varžybos BVL-o. Remančinė su Latvijų komandai jisai žaidė, aišku, tai nepadėjo jam atsigauti ir šiek tiek matyti padariniai jaučiasi.